Vieni metai su lazdele, antri metai su vaikštyne, treti neįgaliojo vežimėlyje. Taip rydamas ašaras apibūdina žmonos lyga Saulius. Dabar 37 metų moteris nebepajudina nei rankų, nei kojų. Bet aš dar galiu kalbėti ir kramtyti, kai kas nors kasnį prie burnos prideda, sako Jadvyga. Be pykčio, taip stoiškai, kad net šiurpas per kūną nubėga. Aš gyvenu su šia liga. Jinai mano bendrakeleivė gal. O viltis jo, jinai tikėjimas, tikėjimas dievų, viltis. Gyvenimo variklis yra vaikas. Turi gyvent. Būna visko, būna kartais, kad noris iškeliaut, bet gyviesiams kapų nėra. Būna visko gyvenime. Būna ir tokių momentų, kad reikia pati. Reikia kviesdama Jėzų, viešpatę. Jau sakai Dievui, kad negali ištvert. Ir prašai, kad padėtų. Kad padėtų, žinot, jeigu aš galėtų mano rankos judėti, galbūt yra, žinokit, aš nesakau, yra tos mintys, kad iškeliaut, pasidaryt savo ką. Kita kartą net tas varikliukas gyvenimą, jisai net spjauni į tai. Būna tokių momentų, bet sakau, tada kvietėsi Dievą. Jadvyga sako nežinanti, kad žiauri liga pradėjo griauti jos kūną. Pamenu, kaip dar jaunystėje po tėvelio laidotuvių siaubingai norėjusi miego, prisimena. Bet negi eisi pas daktarus, kad nori miego. Paskui pasireiškė kiti ženklai, bet aš jų nenorėjau matyti, neslepia. Tuo metu laukiausi sūnelio ir tai buvo svarbiausia. Diagnozę išsėtinė sklerozė Jadvyga išgirdo, kai Augustui buvo pusė metukų. Įsigijau knygą Gyvenimas su išsėtinė sklerozė. Be abejo, viltis buvo, aš nepasimečiau, aš darysiu viską, kad kai su jais 3 metai vaikui, aš eisiu darban. Pati savo taip pasakiau. Bet dėja, metai vaikui 2, jau 2,5, man apie darbą nėra ir galvot ką. Tiesiog lyga nesitraukia. Joks gydimas nebepadeda. Andų medicina siunčiausi vaistus, bet tai buvo labai ne mano kišeniai. O žadėjo visi, kad padės. Visi sakė, taip, mes padėsim, mes. Tai čia galima padėti. Galbūt nenorėjo vilties tos numušti. O gal kartais ir pinigėlius rinkti. Nežinia. Sergančia liga palaipsniui atsako visos organizmo funkcijos, sako Jadvyga. Nebegali vaikščioti, nebegali nusiprausti, nebegali plaukų susišukuoti. Neįstengi net sūnaus apkabinti. Be abejo, vaikas norėtų, kad mama vaikščiotų. Kad mama vaikščiotų, galėtų valgyti, padaryti, paduoti. Bet stengias visą laiką nuo mažumės vaikui. Įdėkti ne materialius dalykus, o jausmais. Aš galiu pasakyti vaikui myliu, aš galiu vaikui galų galiai, jeigu užsigauna ar keliuką, ar taip kur nors guziuką įsistato, prisidėk ledo. Juk tai tikrai yra gyvenimas ne tik materialus. Tikrai. Ir jeigu kiti žmonės galvoja, kad yra kitas pasaulis jausmų, ne tik materialiuose dalykuose galima rast kažką, tai greičiau rasi jausmuose. Dabar Augustas jau didelis, jam 11. Mano pasididžiavimas, švelniai nužvelgė sūnų Jadvyga. Sportininkas ne vieną medalį iš varžybų parsivežė. Deja, pati taip niekarto ir nemačiau jo žaidžiančio. Sporto salėje sūnelį palaiko tik tėtis. Sunku turėti neįgalią žmoną. Sunku būt vyru. Sunku būt tėčiu.
Bet ne tik tėčių, bet ir mama. Jisai turi būti. Vaiką reikia ir į polikliniką nuvest. Ir į susirinkimą pastovi jam nueit. Nors gerai jisai sako susirinkime. Tėtis esu tik aš vienas. Vien mamos, kitos eina. Sūnų ir tėtis ir mama. Tai kairėje išlavėje. O tu visų profesijų išmokti sunku buvo? Sakysim, valgyti kaip. Ne. Aš nuo virtuvės nenutolės buvau, kai žmona degalėjo. Man tai nieko tokio. Išeip tai gaminu skaniai valgyti. Mamytei daug pagelbėti reikia? Jo, gana daug. O ką tu pagelbėjai? Ar rankas pataisau, ar ten valgyt duodu. Gert. O mamą reikia ir pamaitinti, pati nepasiema. O pašildyt mamai, kai nors pavalgyt gali, ar pagaminti pats, ar tėtis jau padaro? Ar kokių koldūnų išverdu, ar taip makaronų. O pamokas, pavyzdžiui, jeigu reikia tau padėti paruošt, kas padeda, ar tėtis ar mama? Mama ir tėtis. O kuris kokį dalyką? Tėtis matematika, mama lietuvė. Ilgai galvojau, ar aš sugebėčiau taip kaip Saulių šeima pasirūpinti. Nežinau, garsiai svarsto Jadvyga. Man atrodo, kad ne. Juk ramybės nėra nei dieną, nei naktį. Tenka žadinti vyrą, kad ant šono paverstų. Aš buvau ją aplankius čia keletą metų, kai jis sėdėjo vežimėlį, bet dar galėjo pat ir valgyti ir kažką pasipjaustyti. Tai jis tada jau rūpinosi, jis ten ir tvarkydavo, ir kambarius viską. Po kiek metų nuvažiavo, jinai jau nebegalėjo pati valgyti. Tai tiesiog, nu, kaip tėtis vaikutį. Ir maitino, ir lūpytės nušluostydavo, ir dantukus išvalo. Nu, vienu žodžiu, labai rūpestingas ir tikrai, na, pavydėtina tokiai šeimai, kad tokių vyrų dar yra Lietuvoje. Saulius vienintelė Jadvygos meilė. Aš tik tiek galiu pasakyti. Daugiau niekada jinai su nieko, jokius kontaktus nesileido, su nieko nedraugavo. Vienintelis žmogus, kurį tikrai nuoširdžiai mylėjo, yra Saulius. Kai Vilniuje draugės studijavome, prisimena Jadvygos draugės. Ir ji labai paslaugi buvo. Niekam neatsisakydavo padėti. Visus užjausdavo ir dar šypsenomis apdovanodavo. Todėl sužinojusios, kad Jadvyga Vilniuje reabilitacijoje studijų draugės ją ko ne kasdien lankė. Ir ne visos kartu, o po vieną, kad visą laiką šalia būtų pašnekovas ir pagalbininkas. Jinai, žinokit, linksma, su jokaučiais, bet to pačiu labai rimta ir labai paslaugi. Jeigu reikia kažkokios pagalbos, jinai niekada nesakydavo, negaliu, dabar kitas įk ar kažkaip. Jinai atidėdavo savo darbus ir visada padėdavo kitiem. Bet aš ir labai buvo tikinti, be galo tikinti buvo. Ir yra dabar, iki šiol. Ir kur tavo eilės? Eilėrašius Jadvygate be kurio iki šiol, mintyse. Nu, vyras labai kritikas arčiausiai esantis. Tai sako, kad liūdni. Bet gyvenimas galbūt liūdnokas užtat. Taigi, ruduo. Kodėl pagelto lapai? Gal šalta jums? O gal baisu, iš baimės jie pageltų, iš skausmo nusidažė raudonai.